Labas vakaras, sveiki atvykę į Saulę. Tai Panevėžį, aišku, juokas juokais, ne pats geriausias oras šiandieną Lietuvoje, bet Citadelė. Karaliaus Mindaugo taurėje jūsų dėmesio į Panevėžio Cito areną. Šiandien čia Lietkabelis susitinka su Klaipėdos Neptūnu. Atrodo labai baisiai, turbūt jeigu būtų pralaimėję dviženklių skirtumų, dar ilgesnį laiką nebūtų nutilę tie visi, na, turbūt ne pat. Priima kamuolį. Ratičevičius iš trijų taškų zonos atsako taikliu tolimu metimu. 3 sekundės atakai, Janavičius ilgai trina kamuolį, metimas iš toli ir su sirena pataiko Žygimantas Janavičius. Iš geros padėties, vėl niekieno nedengiamas, tačiau ir vėl prameta. Jocikas! Vaikšto kamuolys, pasielgs varžovas. Milžiniška Latvijos patirtis, Žemaitis iki galo nuo lietos, du taškai. Visiškai tos optimalios sportinės formos Janavičius, bet kol kas paneiginėja. Tai Žygis, o čia Maldūnas uždaro pirmąjį ketvirtį taiklių tritaškų. Tiksliu tolimu metimu, sako Kristupas Žemaitis. Gynybos Achilo kulno Neptūnui pirmajame ketvirtyje. Gėla, du taškai. Ne pat lengviausias metimas. Žaidžia Kasparas Berzinis. Ištelėjo savo ilgą ranką, išpūstos kamuolys, o vėliau kitoje pusėje 3 taškai, Panajotis Kalaiza. Dagičius, o, išdraskyta Klaipėdos. Jis sužaidus pirmąją rungtynių pusę, 48-39 priekyje Panevėžio Lietkabelis. Ištelėje gynyboje dominuoja Julius Jucikas. Aišku, ten ir Gailius labai daug prisidėjo, Jucikas iki galo 2 taškai. Jucikas čia paliko už nugaros Gagičių. Julius Jucikas. Kito akise. Jedratis surado Lipkevičių, šis Žemaičių ir 3 taškai. Jedratis į kampą Kalaidzakį. 3 taškai. Žalionis po krepčių, kamulio negauna, jo gėlą iš toli yra 3 taškai. Ir čia labai svarbus taškai. Gailių žingsnelis atgal, metimas iš toli, 3 taškai. Serijoje patinius perdumus, tad to pliusų tikrai galima rasti. Maldūnas. Mėgstis. 5 taškai, perimtas kamuolys. Pusė kėlinio lieka čia ketvirtajame ketvirtyje, Deividas Gailius. Per 5 sekundės. 5 sekundės Neptūnui, Bontonas. Gailius. Deividas Gailius. Žemaitis. Erzinis pagalvojo ar atiduoti perdavimą ar ne. Sprendimas geras. Pasileidžia į priekį. Bontonas meta per Davido Gedraitį. Yra 3 taškai. Aizekas buvęs. Lysteli Bontonas. Gailius iš kampo. Nėra. Viskas. Tai yra viskas. Panevėžio Lietkabelis keliauja į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtą. Rungtynės čia baigėsi lygių rezultatų 80-80, bet šiuo atveju pratęsimo nebus.